vaikų kiekis vis didėjo, buvo priimtas sprendimas, kad vis tiek reikia statyti. Na, iš tikrųjų, prabėgo 5 metai, kai mes mokyklą pastatėme ir pagrindinis sunkumas turbūt buvo statybų pabaigos diena, nei per vieną dieną negalėjo atitolti. Tai iš tikrųjų mokykla buvo pastatyta per 12 mėnesių, iššūkis buvo laikas. Sunku gal sakyčiau nebuvo, tik tai visą laiką trūko ko tai. Tai pinigų, tai dar kažkokių aplinkybių, tai rinkimai maišydavo, kaip dažnai būna, vieni pradeda, kiti paskui nenori tęsti. O šiaip džiaugiuosi, kad ši mokykla atsirado ir gimė dalyvaujant pirmiausia ir bendruomeniai Balsių, ir aktyviai architektų sąjungai. Mokykla turi labai didelį potencialą, tikrai reikėtų pastatyti priestatus, reikėtų šiuolaikiškai mokyklai baseiną ir tam yra vietos ir galimybės ir reikia paprasčiausiai kalbėti ir su miesto valdžia ir bandyti šitą projektą realizuoti. Ir aš manau, kad galbūt po 5 metų galėtų kažkas jau stovėti. Aš labai tikiuosi, kad šita mokykla prasiplės, kad šalia jos atsiras dar papildomų patalpų arba priestatas, kad mokykla išaugs ir galbūt po 5 ar po 10 metų šitoje mokykloje galėtų įsikurti ir gimnazija. Po 5 metų mokykla atrodys taip pat gerai, kaip atrodo dabar ir netgi dar geriau. Jeigu aš asmeniškai turėčiau teisę spręsti, kitaip tariant parašo teisę, tai tikrai būtų pabaigtas pilnas šios mokyklos projektas, nes čia yra tik tai dalis. Būtų dar vienas priestatas, tilptų ir pradinė mokykla, ir progimnazija, ir gimnazija. Ir va tokia būtų mokykla 10 metų jubiliejaus proga. Mokytojų kolektyvas ir pats ugdymo procesas tikrai labai modernus, šiuolaikiškas ir tikrai norėčiau, kad mano vaikai eitų į šią mokyklą. Jeigu turėsiu anūkų, tai tikrai norėčiau, kad jie mokytųsi šitokioj gražioj ir kūrybingoj mokykloj. Jeigu gyventume arčiau, o ne senamiestyje, tai būtų labai rimta opcija svarstoma, nes mažoji dukra kaip tik šiais metais pradėjo lankyti 1. progimnazijos klasę. Tikrai norėčiau, kad anūkai, tai aš turiu 3 anūkus, kad jie mokintųsi čia, bet čia nuspręs sūnus ir Marti. Santykiai. Ateina tėvai, vaikai, bendrai veikia, bet toks turėtų būti modelis visoje Lietuvoje. Geras pastatas, kuriame telpa geros idėjos, geri žmonės ir mokytojai, ir vaikai, ir tėvai. Žymiai maloniau turbūt į mokyklą atvažiuoti dviračiu, negu būti vežamas per miestą, per kamščius. Anksčiau reikia keltis, čia gali ir ilgiau pamiegoti. Neįmanoma nesidžiaugti tokia gražia aplinka, puikiais šauniais mokytojais, jaunų kolektyvų, veržlių kolektyvų. Ir džiaugiuosi ir didžiuojuosi ir iš tikrųjų tam gimtadienį. Tai, ką mačiau, kiek mačiau vaikų, kiek mačiau bendruomenės dalyvavimą, iš tikrųjų, tai džiugu ir tikrai didžiuojuosi, kad esu šio projekto dalis. Architekto Kuncevičiaus firma padarė geriausią mokyklos projektą ir nebejotinai ši mokykla. Moderni, šiuolaikiška, Kūrybiška, atvira, išmani, šviesi, laisva, bendruomeniška, siekianti aukštų standartų, kūrybinga, labai draugiška. fantastiškai graži. Geriausia Lietuvoje.